Žemišką gruodžio 9-osios vakarą į adventinę vakaronę, o jie atvažiuoja lėlių kalėdą, Prienų Žiburio gimnazija sukvietė ne tik savo mokinius, bet ir jų tėvus bei svečius iš Ąžuolo pagrindinės mokyklos. Šventę pradėjo ir likusį vakarą liaudiškomis dainomis atėjusius linksmino Romos Ročkienės vadovaujamas Žiburio gimnazijos choras, taip pat muzikavo ir Ąžuolo pagrindinės mokyklos mokiniai. Advento papročių, prietarų, įdomių žaidimų mokė mįslės uždavinėjo vakaro vedėjai, mokytojai Levutė Karčiauskinė ir Vidmantas Petraška. Vėliau žiūrovai stebėjo vaidinimus apie kalėdų laukimo laikotarpį, šventės iš vakarų tradicijas. Taip pat, besivaišindami patiekalais, turėjo progą išsiburti su riešutais. Tokiu būdu sužinojo, kokį gyvenimą žada artėjantys metai. Liaudies išmintis byloja. Jei ištrauki nelyginį skaičių riešutų, artėjantys metai nieko gero nežada. Jei lyginį, lauk džiugių staigmenų. Tad, kas nebijote, galite išsiburti ir patys. Gimnazijos direktorė Irma Šneiderinė pasidžiaugė, jog vakaronį sudomino daugybę dalyvių, kurie vos tilpo salėje. Dėkojo organizatoriams bei visiems palinkėjo jaukių ateinančių švenčių. Še tau žiedas, niekam nerodyk. Še tau žiedas, nerodyk. Še tau žiedas, niekam nerodyk. Še tau žiedas, niekam nerodyk. Še tau žiedas, niekam nerodyk. Saldžių margi, kame žiedas. Pastavė žiedas. Mama. Sako, kad kai jau parsneši, tai reikia jau nei valgyti, nei gerti, nei kalbėti. Sik viskų kuo greičiau po padušku pasdėti ir mirti. Tadu savo vyrų susapnuosi. Per Andrėjį jau kapei nabult, kai patalon atsisėdi, aplinkui jau guonom apsibarsta ir pamisi, kuo nori susapnuosi. Jei susapnuosi, tava bus. O aš, mokit mergos, merkiu vyšnių šakelį ant vandenėlį. Ir žinot ką? Jeigu tik kalėdų pražydės, tai aš irgi pūrą turėsiu. Ar sudėtinga buvo surengti adventinę vakaronę? Visiškai nesudėtinga. Yra daug žmonių norinčių gimnazijoje, Ąžuole. Reikia pačios idėjos, iniciatyvos ir pakankamai, sakyčiau, paprasta. Ar ilgai užtrukote iki baigiamojo taško? Kaip pasakius, prieš mėnesį pradėjom planuoti, o aišku, porą savaičių reikėjo padirbėti. Kaip manote, kodėl būtent reikalingi tokios adventinės vakaronės? Manau, kad tai yra mūsų paveldo dalis. Reikia, kad žmonės išmanytų tradicijas, papročius, bandytų juos pritaikyti savo jau tokio miestiško, šiuolaikinėje aplinkoje. Tai nėra vien tik tai žaidimas, tai yra mūsų tautos turbūt savastis. Jūs norite pasakyti, kad žmonės primiršta savo tradicijas? Ne, nepasakyčiau. Aš manau, nereikėtų atsiriboti nuo senųjų tradicijų ir stengtis jas kūrybiškiau transformuoti, pritaikyti mūsų aplinkai. Ar ir ateityje rengsite kažką panašaus? Manau, jeigu bus idėjų, pasiūlymų, visada padėsim. Mes esam tik padėjėjai šiuo atveju. Kas įtakojo surengti būtent adventinę vakaronę? Projektas, kuriame mes dalyvaujam, tai bendravimas vertybė. Kodėl būtent buvo pasirinktas Dzūkijos kraštas? Dėl to, kad yra 4 regionai ir jie išdalinti per šventes. Tai adventinė vakaronė, juozinės, šventės buvo, tai atskiri regionai. O kodėl adventinė vakaronė būtent Dzūkijos kraštas, nežinau.
Tikriausia, taip sugalvojom mes, kaip projektą paraišką teikėm. Kodėl manote reikalingas toks renginys? Manau, kad bet kuris renginys yra reikalingas bendruomeniai. Dėl to, kad jisai suartina, sujungia žmonės, galim vieni su kitais pabendrauti, pabūti. Ar tai bus paskutinis renginys, kurį rengs Žiburio gimnazija? Ne, dar kitais metais planuojamas renginys bus Atvelykio šventė ir spalį bus baigiamoji konferencija viso šito projektų. Ar tik projektų dalyviai gali dalyvauti renginiuose? Kviečiam visus, rašiau tada, kai buvo didelį graži šeimo šventį pavasarį, kviečiau visus dalyvauti ne tik prie Žiburio, bet ir ąžuolo renginiuose. Ir, man atrodo, niekam durys neuždarytos. Visų laukiam. Ar patiko tau vaidinti? Labai. Jau darau kuris laikas ir manau, kad labai gera veikla. Kaip manai, ar reikalingi tokie renginiai? Be galo, kuo daugiau, tuo geriau. Kodėl taip manai? Kuo aktyvesnė mokykla, tuo daugiau pritraukia. Nu, pašalinių žmonių ir visumo yra daug įdomiau, labai įdomu, kai mokykloje kažkas vyksta. Ką tau suteikia šis projektas? Šis projektas, tai vaidybinių gal žinių gal. Ar patiko šiandien adventinė vakaronė? Labai patiko. Kodėl? Nu, nes visi tokie linksmės. Nu, šiaip jaukia aplinka. Valgy, Davidar. Kodėl manai reikalingi tokie renginiai? Kad apšviestų biškį žmonės, kaip ką senoviai darydavo, kad ir dabar gal galėtų, žinai, padaryti. Ar tave šiandien apšvietė? Apšvietė. Ką naujo sužinojai? Iš tikrųjų tai nieko naujo, nes mes irgi namie taip darom, kaip čia parodėm.